Būdamas vos 10 klasėje, jaunuolis iš Utenos Jonas Valančiūnas atvyko į Vilnių ir peržengė Mykolo Biržiškos gimnazijos slenkstį. Nors vaikystėje mama primygtinai vertė berniuką lankyti šokius, gerokai ūgiu pralenkęs bendraamžius jaunuolis pasuko krepšinio keliu, o atvykęs į sostinę stojo ginti Vilniaus krepšinio mokyklos garbės. Tačiau sportininkas neslepia, kad įspūdingas pasirodymas jaunučių Europos čempionate bei puikus žaidimas regioninėje lygoje patraukė įvairių klubų dėmesį. Gavau pasiūlymų iš RKL klubų, regionų krepšinio lygos, gavau iš NKL klubų, iš to pačio Lietuvos Ryto dublerių komandos, bet dar galvoju, kad man geriausia būti savo komandai, vis tiek yra geras treneris Gintautas Regina, ten gaunu visokeriopą aprūpinimą ir visokius vitaminus, viską. Visgi Jonas neskuba užmigti ant laurų ir tikisi išvengti kitų jaunų krepšininkų klaidų ir savo karjeros eigą vertina labai atsargiai bei atsakingai. Aš galvoju taip, kad mes ir su vadybininku esame kalbėję, kad yra daug krepšininkų, kurie padarė staigius šuolius ir atsisėdo ant suolo ir sėdėjus ant suolo. Aš manau, savo karjerą įsivaizduoju po mažai žingsniukais, lipti iš vienos lygos į kitą, nešokinėti didelių šuolių. Kai, pavyzdžiui, dabar žaidžiu regionų krepšinio lygoje. Kai įrodysiu, kad regionų krepšinio lygoje esu geriausias centras, aš galiu eiti į nacionalinę krepšinio lygą. Taip mes su vadybininku tai kalbėjome. 20 taškų, 6 atkovoti kamuoliai ir net 23 naudingumo balai LKL varžybose kovojant prie Žalgirį. Vis dėlto jaunasis krepšininkas peršoko kelias krepšinio lygų pakopas ir priėmęs mėgstamiausios Lietuvos Ryto dublerių Perlo komandos pasiūlymą šiemet jau žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje. Ar svajonės pildosi? Jaučiuosi labai gerai, galima sakyti ir pildosi. Nes tikrai lošiam labai aukštam lygyje, tam pačiam, kur lošia Lietuvos Rytas. Daug čempionatų, tikrai pajėgi lyga ir, manau, svajonė įsipildė man. Jonas ir toliau išlieka kuklus ir sako, kad džiaugiasi tuo, ką turi, bei žada daug treniruotis, kad ir toliau kiltų profesionalaus krepšininko laipteliais. Ta pati patarė ir vienos stipriausių Lietuvos komandos treneris. Man atrodo, kad nekalbėkim taip toli į priekį, kalbėkim, kad jisai dabar tobulėtų. Jis turi puikią galimybę žaisti LKL, turi puikią galimybę žaisti komandoje su savo vienmečiais, kurie, žinodami jo talentą, vis tiek maitina jį puikiai kamuoliais, sakykim taip, jisai tikrai gauna daug minučių. Puikiais judesiais, bet aišku, jis jaunas dar yra labai ir reikia jam subręsti, reikia sutvirtėti, kas jam suteiktų galimybių galingai po krepšiais, dabar labiau iš greičio ir iš judesio tokio, bet kur poziciniam žaidime prieš galingus, sakykime, centrus jam nebūtų lengva kautis. Bet tai čia toliau viskas eina priekį ir man atrodo, kad svarbiausia nepradėti svajoti labai apie kaip ten bus, dabar labai intensyviai jam darbuotis ir aš galvoju, kad medžiaga tikrai yra puikiai ir aš galvoju, kad trenerio prižiūrimas jisai toliau tobulės, to labiau, kad sakau, turi puikią galimybę tobulėti žaisdamas LKL. Dabar jaunasis talentas žaidžia ambicingai nusiteikusioje jaunoje komandoje, o prieš akis ilgas ir sunkus sportininko kelias. Ar gali būti, kad stebime naujos Lietuvos krepšinio legendos kilimą?